Nuo dabar iki šios savaitės galimės kiekvieną pertrauką mokykloje paversime pragaru savo. Tai bus todėl, nes per kiekvieną pertrauką turėsime suspėti atlikti sunkius fizinius pratimus. Ir nors su kiekviena pertrauka mūsų nuovargis tik tais augs, pratimų skaičius nesikeis. O jeigu mums nepavyks, į mūsų klasiokėmės 2 tuzinus kiaušinių. Ir jeigu galvojat, kad kai tave pataiko kiaušinis tau neskauda, patikėkit manim, labai klystate. Gerai, tai ką mes turime daryti? Na, kadangi kiekvieną dieną pratimai keičiasi, pradėkime nuo šiandien, nes dabar yra pirmadienis. Per kiekvieną šiandienos pertrauką turėsime nubėgti po visą kilometrą, o tai yra 4 mūsų stadiono ratai. O rytoj po pamokų turėsime padaryti 20 atsispaudimų. Apie kitas dienas papasakosime truputėlį vėliau, nes mums jau reikia eiti į pamokas ir ruoštis pirmajam bėgimui. Ir jau pasibaigė pirma pamoka. Tai reiškia, kad turime tik 10 minučių ir reikia paskubėti, kad spėtume apbėgti ratus. Trys, 2, 1. Mes po 2 padarykime. Dar vienas. Mums jau baigėsi antroji pamoka. Tai reiškia, mūsų laukia dar 4 ratai. Ir šį kartą dėl alergijos aš užsidėsiu kaukę. Bet pirmas bėgimas nebuvo lengvas, tai nežinau kaip sekti. Kol kas visai gerai, ne? Jo, kol kas tikrai laiku. Mes jau paskutiniam rate. Kol kas laikas geras. Ir dar vemti nesinori. Aš save kalbėti. Jau beveik nubėgome visus 4 ratus. Dar liko apie 4 minutės. Tai galimai net nevėluosime pamoką, kas yra super. Finišas. Jau pasibaigė 3 pamokos, tai reiškia, jog mums yra ilgoji pertrauka, kuri yra 30 minučių. Todėl mes neskubam, bet mums vis tiek reikia nubėgti 4 ratus. Pradžia, prie šito žalio stulpo, čia mūsų daiktai. Aš vėl sakau, dėl alergijos. Pradedam. O, senis skrandis. Sveiki visi. Kiekvieną kartą. Sveiki visi. Insiuntyvus. Paskutinis ratas šios pertraukos. Sveiki visi. Manau, pabaigsime nesunkiai, bet žiūrėsim, kaip bus toliau. Tuoj finišuosime. Finišas! Bum! Bum, guys. Ate visi. Padarėm. Ate visi. Iki jo, ne, ate dar susitiksim. Mums jau pasibaigė 4 pamokos, tai turim antrą ilgą pertrauką. Ir dabar, aišku, bėgam dar 4 ratus. O kol jie taip linksmai kankinasi, aš jau pasakosiu šito iššūkio taisyklės. Tai visų pirma, pertrauka yra skaitoma tik tada, kai prieš ją arba po jos turi vykti pamoka. Tai reiškia, prieš pirmą pamoką ir po paskutinės pamokos jiems nieko daryti nereikės. Visų antra, jie gali daryti įvairias pratimų variacijas. Tai pavyzdžiui, atsispaudimai. Jų yra visokių. Svarbiausia, kad būtų atsispaudimai. Trečia, jie turi suspėti viską padaryti per vieną pertrauką. Per 10 minučių. Nes jeigu nespės, jau šiandien. O kaip bėga. Tik 3x. Nemanau, aš kaip ir tikiuosi, kad jie pafeilintų. Nes man tada mažiau dirb. Basically mažiau dirb. Ir viskas. Ir taip pat būtų įdomu pamatyti, kaip kiaušiniai juos daugiasi. Aš galėčiau pradėti valgyti kaip ir. Nėra super sunku, bet ką aš pastebėjau, kad šį kartą mes bėgom žymiai lėčiau negu įprastai. Dabar, kadangi ilgosios pertraukos, tai mes kaip ir turim laiko, bet dabar sekanti jau bus nebe ilgoji, tai reikės pasiskubinti. Tai 5 pertrauka. Mes greitai perstengiam ir bėgsime prieš paskutinį mūsų kilometrą. Taip! Mes bėgam! Tai žodžiu, šitas šiuos nusprendė rengtis. Ir todėl mes dabar vėluojam 50 sekundžių. Kame esmė, kad ryte buvo vėsu, todėl aš galėjau bėgti su treningais. Nors vieną pertrauką bėgau su šortais. Kadangi jau yra vidurys dienos, pradėjo šviest saulė ir kadangi aš po apačia turiu timpas, kadangi aš po apačia timpom po treningais, tai man pradėjo darytis karštą kojom ir aš nusprendžiau, kad dabar jau geriau bėgti nebe su treningais, o su šortais. Tai užsidėjau šortus
Nu jo, ir todėl mes vėluojame. Liko vienas ratas ir 5 minutės. Bum! Aš žymiai labiau norėčiau dabar lovai žiūrėti. Nu, pavyzdžiui. Finišas! Čia nes tavo kamerą palaižiau netinę. Mum jau baigėsi prieš paskutinę pamoką, tai yra 6 pamoka. Ir tai reiškia, kad 6 ir paskutinė pertrauka prasidės tuoj. Nes mes truputėlį anksčiau iš pamokos išėjom, kad galėtume spėt nueiti iki stadiono. Nes kol nueinam kokias 2 minutės ir tada reiškia, kad mums lieka tik 8 minutės bėgti, kas yra negerai, nes mums paskui bus šakės ir mes apsiremsim. Jo, mokytojai gražiai sutiko mus išleist. Kitomis savaitės dienomis mes to nedarysim, nes tarkim 20 atsispaudimų tikrai galim spėt padaryti per pertrauką ir neišeidami anksčiau iš pamokų. Na, o šiandien teko paprašyti, liko minutė tram, bet kadangi, kaip jau Karolina pasakojo, iššūkio taisyklės yra tokios, kad mes galime jį daryti tik pertraukų metu, tai mes nepradedam iki tol, kol neprasidėjo pertrauka. Palaukiam ir dabėgam. Aš aplenkiau Tajų, jis bėga gale, aš bėgu pirmas, aš varysiu pirmas ir aš neleisiu jam aplenkti manęs iki pat ratų pabaigų. Iki pat kol nubėgsim visus ratus, bum. Mūsų žiūri žmonės. Ką darys? Nieko. Ta pati. Taigi mes nubėgom po 1 kilometrą per kiekvieną pertrauką, kurių iš viso buvo 6, todėl taip išeina, kad nubėgome 6 kilometrus per šiandien dieną. Dabar mūsų laukia paskutinė pamoka, kuri ironiškai bus kūno kultūra. Jo. Ir... O rytoj atsispaudimai! Ar buvo sunku? Ne, nemanau, kad sunku buvo, bet man pradėjo skaudėti šoną kairį truputėlį. Bent nenorėjau, bet rekomenduočiau nevalgyti blynų vidury. Aš valgiau. Nu ir ką, susitiksime rytoj. O kol jie taip gerai, kad... Aš pasiruošiu. Jau pirmai? Yeah. 3. Ne, aš... Palauk. Tai visų pirma. O, čia. Ja, taip, gerai. Ką dabar reikia pasakyti? Viską iš naujo. Jo, manau. Ir gal truputį tos kiaušinius truputį aukščiau. Jo, Man tai man, gerai matosi. gerai, aš nuo pat pradžių. Gal man įeit? Yeah.